atėjo metas pasileisti plaukus ir smagiai atšvęsti mūsų šventę. Pati didžiausia Dievo dovana, kurį Dievas jums dovanojo ir kitos dovanos nebegausit, tai ne drugelis. O tai yra Aušra. Lygiai taip pat Aušra jums. Dievas šiandien dovanojo didžiausią gyvenimo dovaną ir taip pat kitos dovanos nebebus. Tai yra Mindaugas. Tai štai tokias dovanas, kaip sakau, Dievas šiukšlių nedovanoja. Dievas dovanoja pačius esmingiausius dalykus. See you, I'm doing wrong. I just know that girl, you're